Na, šiaip tai nepatiko ketvirtas kelinys, nes nežaidėm savo žaidimo, nesilaikėm taisyklių gynybos. Turėjom progą stabdyti vieną baudą, jų atakas greitas, bet kažko tai niekaip negalėdavom subaudot pasiekoj, gaudavom tritaškus. Tai ketvirtas kelinis 35 taškai, tai nekontroliavome tris kelinius, liktai kontroliavome rungtynės. Ir aišku, mūsų bėda atkovoti kamuoliai. Šiandien buvo, jie paėmė 14, mes 4, bet per 3 dienas žaidėm 2 rungtynės, suribuota rotacija, manau, iš situacijos išėjom garbingai, galima pasakyti. Pabaigoje prieš spaudimą ten vos nesudegėt. Taip, nes eina, sakau, kai žaidėjai pavargsta, pradeda negalvoti, pirmiausia muša per kojas, paskui per smegenis, muša žaidėjai visada. Ir eina žaidėjas ne tas, kuris turi įsimest, priima ne ten, kur turi priimti, porą užžibių gerai įsimetėm, kaip mes turime įsimest ir pelnėm lengvus taškus, bet kokius 3 užžibius ilgi perdavimai, kur prie presingo negalima duoti, nes gerą šansas perimti. Taip, klaidos buvo žiaurios tokios mums. Vienas prieš vieną, Ignas Vaitkus gerai atrodė, legionieriai gali truktelti vienas prieš vieną. Matot tokius jau potencialius lyderius naują sezoną? Aš norėčiau, kad kiekvienas žaidėjas, kuris išeina kiekvienose rungtynėse, gal kitas lyderis būtų, nes ir Vaitkus gerai žaidžia, Šaulys gerai, ir Pacevičius gerai žaidžia, Furmanavičius. Visi turi potencialą, manau, tie žaidėjai, kur žaidžia, tik norėtųsi, aišku, kad jau neužžaidėjai kažkaip greičiau įsijungtų į tą LKL lygį, nes nėra lengva, bet tai užima, žinau, visada laiko užima. Na, jeigu turit vieną Martyną Pacevičių, faktas, kad tas pralaimėjimas dėl kamuolių bus tendencija greičiausiai, ar yra galimybė sulaukti kito didelio žmogaus ir kaip greitai bus? Nu, dabar negaliu atsakyti šitą klausimą, aš esu treneris, dirbu su tais, kurie yra šio momento ir mes, sakau, dabar susikoncentravę į šito žaidėjus. Kai bus, tada žiūrėsime. Kokį potencialą mato dar iš komandos? Va, dvejas rungtynės, ką jūs parodė? Varžovai atrodo skirtingo lygio. Šiam potencialas geriau gintis, bet sakau, viskas tos klaidos dėl nuovargio ateina, nes antros rungtynės per 3 dienas. Klaidos visą laiką komandą mes turėjom nu vieną treniruotę 5-5 iki šios dienos. O ruošiamės jau beveik mėnesį, tai aišku, savitarpio supratimo trūksta. Na, krepšinį nedaug trūko, nesiskaito. Tai va, tai iš tikrųjų jo apmaudu, norėjom iš tikrųjų tos pergalės, bet tikrai nesiruošėm nukabinti nosių. Padarysim išvadas tam tinkamas ir eisim kautis sekančiose rungtynės. Prieš rungtynės akcentavot varžovų mažiukų žaidimą. Gynėjai turėjo traukti, jie ir ištraukė. Kažko pritrūko matyti gynyboje ar nesukomunikavot? Taip. Pritrūko elementariai, sakykim, tos koncentracijos, nes sakykime, Pasvalio žaidėjai, viskas buvo aišku, nu, kad yra kuriantys žaidėjai, perimetro žaidėjai, tai pirmam kelinį paleido Maleną, kuris sakykime, metė gal ir sudėtingus metimus, bet juos pataikė, tai mes, sakykime, negalim jam leisti tokių metimų išmest. Antrą pusę liktai susitvarkėm su tuo, tai prabilo Šaulys tada, tai šiaip galima gal pavadinti tokią, gal debiutantų tokią klaidom tokiom, tai sakau, ir man kaip treneriui irgi reikia padaryti išvadas iš tikrųjų ir eiti pirmin. Atrodė, patyrę žaidėjai, bet rungtynių pradžioj, taip iš šalies spėjų buvo vis dėlto starto jaudulys, ar ne, nes prametė tokius metimus iš pokrepšio? Taip, kausti ir aš tą mačiau iš tikrųjų, bet kada žaidėjai, sakykime, nepataiko iš pokrepšio ar dar kažką, ką aš galiu tik tai padrasinti ir sakykime, įkvėpti, kad sekantį kartą tikrai pasiseks dėl kovos, dėl noro tikrai neturiu jokių pretenzijų. Tik tai taip 97 taškai atrodo iš tikrųjų nesmagiai, neskaniai. Tai va, tai. Bet pabaigoje spaudimas gerai labai suveikė. Gal anksčiau šiek tiek reikėjo pabandyti tą taktiką pritaikyti? Na, čia gal penas apmąstymui man iš tikrųjų. Tai. Kaip apskritai, vat, nu, įvertinkit savo veteranų, tarkim, pasirodymą, sakėt, fiziškumo čia turi būti daugiau, greičiai šiek tiek didesni, bet ten Marius neprapolė ir man tas pataikė svarbu tritaškį gale. Taip, iš tikrųjų, gal net, sakykim, kaip bebūtų naivu, iš tikrųjų, gal reikia ir šitiem žaidėjom truputį adaptuotis, sakykim, nes, nu, būkim, kaip pasakyt, atviri LKL ir man tas senai bežaidės ir tas pats Marius.
Tai kaip be būtų paradoksas, tai patyrusiems žaidėjams jiem irgi reikia šiek tiek laiko adaptuotis. Aš manau, kad mes adaptuosimės kaip įmanoma greičiau ir eisim kauti, sakau, sekančiose rungtynėse sekmadienį. Nu, atrodo, kad neturėtų tą adaptaciją užtrukti, nes praktiškai visi žaidėjai yra savo laiku žaidę LKL. Na taip, taip, bet sakau, tik tai tie, kad kažkurie tai yra praleidę jau tam tikrą laiką, dar kažką, tai na, žiūrėsim. Kosminis tritaškių pataikymas 62%. Čia vienas iš jūsų arkliukų bus ar tiesiog pakryto šiandien snaiperiams? Na, toks krepšinis dabar reikia pataikyti tą krepšį iš tikrųjų. Tai aš negaliu sakyti, kad čia mūsų kozeris kažkoks ar dar kažką. Tai visi metimai ateina taip, kaip leidžia varžovas mums. Tai, bet aš sakau, aš daugiau susirūpinęs ne puolimu. Man gynyba daugiau iš tikrųjų kelia klausimų. Taip sakau, buvo sunkių metimų, bet nu, beveik 100 taškų tikrai ne tas, ko mes čia atėjom ir ką mes norim pasiekti. Su 11 žaidėjų, kuriuos matėm šiandien turbūt nežaisti, bus papildymas, ar ne, Kanadai? Aš labai tikiuosi. Kaip greit ir kokios pozicijos, ar tai dar... Na, darom visas pastangas, bet supraskit, kad tie dalykai, kaip pasakyti, nesidaro taip greit, mes irgi nenorim atsivežti, sakykime, beleko, dar kažką norim tą selekciją pasidaryti, tai iš tikrųjų ir vasarą darėm tą, bet... Dabar gal truputį toks metas, kur žaidėjai gal šiek tiek jau, sakykim, leidžia tą kartelį, tai mat, aš labai tikiuos, kad mes išlauksim savo žaidėjų.